Tęsiam tiesioginę aktualių laidą Nauja diena. Studijoje Valdas Rakutis, karo istorikas, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narys. Sveiki. Sveiki. Ačiū už skirtą laiką. Gal taip keliais žodžiais, daug informacijos yra apie padėtį Ukrainos frontuose. Nebejoju, jūs sekate, gaunate ir daugiau informacijos, kaip komiteto, svarbaus komiteto narys, gaunate žvalgybos informaciją, kurią turbūt ribotai galite viešinti. Tai ir norėtųsi to riboto naudojimo informacijos maksimalaus paviešinimo, kaip matote padėtį ir tarkim, kiek Ukrainai užteks jėgų vykdyti tai, ką jie dabar daro. Tai, kas dabar vyksta, iš tikrųjų yra labai įdomus įvykiai, todėl kad ukrainiečių sėkmę lemia ne tik tai ten, kaip sakykime, potencialų skirtumai kažkokie, tai, bet ir tai, kad jiems iš esmės pavyko šitom rytų fronte prie Charkovo pasiekti tam tikrą netikėtumo faktorių. Tai šiais laikais, kada žvalgyba yra tiek toli pažengus, tai čia yra nereali sėkmė. Ir kaip tik pavyko tą momentą pagauti, kada Rusija stengiasi stiprinti tą pietinę grupuotę. Ir tas puolimas, reiškiasi, prie Charkovo tapo netikėtumu. Tai čia yra didelė sėkmė ir jinai duoda tą didelį efektą, kad per trumpą laiką pavyko užimti gana nemažas teritorijas. Ir atkovoti. Nu, taip reiktų sakyti, ar taip, ne? Užimti... Man taip patinka tas senas žodis atvaduoti, reiškia. Taip, taip. Užiminėja rusai, ukrainiečiai atvaduoja, taip. Taip. Tai šitas rezultatas, mano supratimu, yra visai neblogas ir tai rodo, kad ukrainiečių kariuomenė sugebėjo išmokti keletą tokių pamokų, taktinių pamokų, kad reikia mokėti koncentruoti jėgas, o ne pulti vienu metu visais frontais, reiškiasi, prarandant galimybę pasiekti didesnę sėkmę. Ir tai, kad yra, reiškiasi, tas atkreipiamasis, nukreipiamasis, reiškiasi, žingsnis po to jau pats pagrindinis, reiškiasi, puolimas. Netgi jeigu iš anksto ir nėra tokio plano, jisai vis tik tai pavyko ir tas rezultatas yra iš tikrųjų geras ir, žinoma, tai labai džiugina visus, na, sakykime, laisvojo pasaulio žmonės, todėl kad tai labai pakelia pačių ukrainiečių ūpą, nes jiems yra sunku, jos tikrai labai žiauriai daužo Rusiją. Kaip jie, kiek jaučiate tos jėgos Ukrainoje, ar ne, šitoj ofenzyvoj, ta prasme, na, žinom, pagal sporto terminais kalbant, ten kažkur gali ten greitai kelios minutės gali primėti taškų, o po to žiūri gauni knockdown, ar ne, arba boksę. Tai tarkim, kiek rusai dabar pajėgus persigrupot, kiek jie pajėgus atsakyti nemažiau didesnė jėga, negu dabar ukrainiečiai puola, ir kiek ukrainiečiai dar turi jėgų pulti, vat, jūsų vertinimu. Aš manau, kad ukrainiečiam pavyko perimti iniciatyvą. Iniciatyvos perimas yra labai reikalingas, būtų gerai, kad tą iniciatyvą perimtų ir vakarų šalis, kurios visą laiką... Manu, nu, tai, žinoma, trūksta. Tai kurios... visą laiką visuose susitikimuose mes keliam tą klausimą, aš čia asmeniškai keliu, kad nuklausykit, nubaikit eiti paskui Putiną. Pradėkite jam statyti sąlygas ir nurodyti, ką jis turi daryti, o nereiškia sureaguoti, pavėluoti ir taip toliau. Tai šitas ukrainiečių taktinis iniciatyvos perimas, jisai iš tikrųjų, na, gal paskatins ir kitus elgtis truputėlį energingiau. Ir tikėkime, kad pavyks, na, pavyks pastatyti Putinai tą vietą, kuris turi būti, o ne tai, kad reiškiasi ten žaisti tos tokius žaidimus ir reiškiasi, nes visų gi neuždengsis ryčių ir vien gynyba apsiribojęs tikrai karo nelaimės. Tai kur ta vieta, jūsų manimo, kur turi būti pastatytas Putinas? Tai aš manau, kad ta vieta kaip ir ateina po truputį. Dabar tik tai svarbu, kad reiškia tas sakykime, taktinis dabar laimėjimas, kad jisai būtų vystomas, kad nebūtų susirgta tokia, žinote, euforija, kad jau čia viskas baigėsi, jau čia tai to nereikia. Bus kaip bus, bet mes turim padaryti, kad tų klaidų būtų kuo mažiau ir kad jeigu reikės sustoti, reiškia, reikės sustoti, nereikia įsivaizduoti, kad jau čia viskas sugriuvo, reiškia. Bet kita vertus negali labai dėlst, nes nu, kiekviena kariuomenė suras būdų, reiškiasi, kažkaip tai tas praložas vėl ten atstatyti, pergrupuoti savo kariuomenę. Tai va tas iniciatyvos laikymas leidžia pačiam diktuoti laiką ir vietą, kur ir kada tu puoli. Yra daug informacijos apie Rusijos potenciją. Kalbama viešai, kad jiems sunku rinkti žmonės, kad atsisako, dezertiruoja.
kad kuria galbūt kažkokias oligarchai sukarintas grupuotės, reiškia, na, iš esmės samdiniai. Jūsų turima informacija kaip Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nario, ką aš ir pradžioje pasakiau, jūs gaunate ir riboto naudojimo informaciją, ir slaptą informaciją, kiek Rusija turi potencijos greitai mobilizuotis, neskelbiant visuotinės mobilizacijos. Šiaip negali visko sužinoti, todėl kad daugelis procesų yra eigoje ir jie vyksta, improvizacija vyksta. Tai nėra kažkoks iš ankstinis planas, kurį ten gali kokiu tai būdu sužinoti, reiškia, ar nuspėti, remiantis tam tikrais parametrais, nes tai yra iš esmės jau improvizacija, Rusija jaučiasi labai dideliam pavoje ir dėl to, reiškia, čia vis tiek liks svarstymų lygmo, o kažko tikro pasakyti mes negalėsim, nes tai yra, kaip vat, jūs gerai minėjot, sporto varžybas, kada viena ir kita pusė imasi tam tikrų priemonių ir, aišku, Rusija dabar karštligiškai ieško, ką jį daryti. Vienas dalykas, ko jinai tikrai negalės padaryti, tai visiškai prasto kariavimo, kuris reikalautų rimtesnės analizės, kodėl toksai pasidarė. Kadangi, na, tikrai nieks nesitikėjo, kad Rusijos kariuomenė taip prastai darys bet ką, ką jinai daro. Ir čia matyt atsakymai glūdi tose keliuose metuose, kurie vyko iki šitos invazijos, kada buvo imituojama, kad kažkas daroma, realiai to nebuvo daroma. Ir tas gebėjimas kariuomenės spręst problemas yra, na, tragiškui būsenai. Rusijoje vis daugiau balsų, na, tą žinome ir iš ukrainiečių šaltinių, ne, jie apie tai skelbia, kad tie ura patriotai, vadinami, ultrapatriotai, gali pradėti spausti Putiną, na, iš tikrųjų, skelbti visuotinę mobilizaciją. Putinas beje irgi yra pasakęs, kad mes dar net nepradėjome, ar ne, ir žinote tą jo garsę frazę, kiek čia rizikų yra kažkokių kalkuliuojama NATO, iš NATO pusės, ar ne, iš mūsų karinės vadovybės, kiek šitas scenarijus realus, kalbant apie toliau spaudžiamą žvėrį į kampą, o spaudžiamą žvėris į kampą tampa dar agresyvesnis? Šiaip ta mobilizacija labai didelio efekto neduos. Todėl, kad laikai yra jau ne antras pasaulinis karas ir ten su paprastais ginklais, su neparuoštais rezervais nieko čia labai nenuveiksi. Tai yra patrankų mėsa, kuri nieko labai nenuveiks. Nes akivaizdus, kad potencialas yra Rusijos pusė, jeigu taip žiūrėti, žmogiškai potencialą pagal skaičių. 4 kart daugiau vienetus, gyventojų taip, maždaug. Bet taip kaip kariauja ukrainiečiai, jie kariauja jau šiuolaikinį karą, kuriame, na, yra naudojami ir ginklai tinkamesni, ir jau tas mokymas, kuris buvo vykdomas Ukrainos kariuomenės, duoda savo rezultatą. Žmonės tiesiog stipresni ir geriau paruošti, ir netgi girdisi tokių žodžių iš tų karo belaisvių, reiškiasi, ir kitų tų tokių tiesioginių šaltinių, kad rusai pavydi Ukrainos karių parengimo. Iškia, va, čia esminis tas faktorius, kuris nulėmė, ir ne tik technika, bet ir žmonių parengimas, ir ta mūsų vakarų pasaulio vykdyta Ukrainos kariuomenės mokymo tos misijos, kurios buvo, jos davė savo rezultatą, nes iš tikrųjų žmonės yra geriau parengti, jau nekalbant apie motivaciją. Kalbant apie tuos galimus scenarius, ar ne, tarkim, vienas scenarius, o tai, ką prieš tai kalbėjom, reiškia, kitas scenarius yra pačio režimo galimas trupėjimas, birėjimas. Rusijoje ta tema turite kokios nors, vėlgi kreipiuosi kaip į komiteto narį, patikimos informacijos, ne spekuliacijų, buvo daug spekuliacijų Putino lyga, ten gal jis ir iš tikrųjų serga, nors toks netrodo panašus į ligonį, jeigu tai fiziškai vertinant ar ne jo pasirodymus. Kiek čia yra, tarkim, pagrindo tikėtis, kad gali būtent spaudžiama Ukrainos Rusija pradėti birėti viduje, režimas turėjome jį. Sunku pasakyti, tas labai išsiskiria tokios nuomonės. Jeigu kalbėti apie visuomenės nusiteikimą, tai visuomenės nusiteikimas iš esmės dar nėra pasikeitęs. Ten, aiškia, dauguma yra remiamas Putino režimas, jeigu taip kalbėti apie gyventojų nusiteikimus. Tos žinutės, kurios pasirodė šito kontrpuolimo metu, ten tuose blogerių postuose, dar kur nors. Tai čia tai vadinami. Jo, tai jie rodo, reiškia, rodo tokį jau kalto paiešką ir čia tie, reiškia, na, tos atskirų ten teritorinių padalinių tam tikras kreipimasis, tai yra naujas reiškinys. Ir aišku, kad tos svarstyklės dabar sviruoja. Bet aš nebūčiau toks optimistas, kad čia jau dabar tas lūžis tuoj pat ir vyks. Kadangi visą laiką buvo skirtumas tarp tų dviejų sostinių gyventojų, nu, kurie yra labiau vakarietiški, labiau mąstantis, labiau linkę gal Putiną ir pakeisti, ir tos didžiosios Rusijos. Tai va čia tie dalykai, jie dar svarstyklės mano supratimu nenusvyro,
ir čia bus ta krizė. Jeigu jinai bus sėkmingai veikta, Putinas dar ilgai sėdės. Jeigu ten staiga kažkas sulūžtų, kas irgi įmanoma, kad sulūžtų kažkas, tai tada bus labai greita atomazga. Kaltųjų paieškos, čia gali būti konfliktas ar ne, Putinas galimai gali ieškoti kaltųjų tarp kariškių, tuo tarpu kariškiai gali susivienyti ir sakyti, gerbiamasis, mes vykdėme tavo programą, paprastai tariant, tavo tikslus, ar ne, tą vadinamą spec-operaciją. Tu tai karą pradėjai, o dabar, reiškia, verti ant mūsų, ir ten garantuotai buvo kokie nors Rusijos kariuomenės autoritetai, kurie sakė, kad operacija nepasiruošta ir taip toliau, ir taip toliau, nes kariuomenė supranta, kad jinai gali likti atpirkimo ožių. Ir tai va, toks posūkis, kaip ir motivuotų tos iš principo lojalius, reiškia, Rusijos kariuomenės žmonės veikti. Bet nebūtinai tas pavyks, todėl kad Putinas turi vieną savybę. Jis sugeba greitai priimti sprendimus ir aplenkti savo priešininkus tuo sprendimų priėmimo greičiu. Ir tas faktorius niekas jo nėra įveikęs ir mes matom, kaip visas pasaulis vis tik tai vis dar iki šiol pripažindavo Putino tam tikrą lyderystę viso šito konflikto metu. Kaip jis blogai be pasirodyti? Minėjom apie ginklų tiekimą Ukrainai, labai svarbi tema. Baigiant laidą, dar turim kelias minutes. Vokietijos gynybos ministrė Kristinė Lambrecht neseniai pareiškė, kad Bundesveras nebepajėgus tiekti ginklų Ukrainai, nes pats liks be ginklų. Jums šita situacija žinoma? Taip, tai čia ilgalaikės politikos pasekmė, kadangi pasaulis vakarų sakė, kad karo nebus, nu vakarų Europos aš galvoju. Karo nebus, nu, tai kam tada investuoti ir tas, reiškia, finansavimo mažinimas, kuris pastebimas 14 jau metų vakarų valstybės, ypatingai Vokietijai, jis natūraliai priveda prie tokios situacijos, kokią mes turim šiandien. Bet tai ir neramina mūsų, tą vadinamą vakarų frontą, jeigu Ukraina rytų frontas, mes tarkim vakarų frontas, tai naujienos nekokios, kalbant klasikų, reiškia, knygų pavadinimais, ar ne? Šiaip saužinios vakarų fronte, jeigu Vokietija tuoj išseks su savo, reiškia, rezervu. Nebent ministrė blefuoja. Nemanau, kad ministrė blefuoja. Tai yra natūralus dalykas, todėl kad na, visi įsivaizduoja, kad tų ginklų pasaulyje tiek prikaupta, kad, reiškia, ten neišsemo, ten tik tai valios kažkoks tai reikalas. Bet yra naujas resursas. Prasidėjus šitam karui, padaugėjo labai užsakymų karo pramoniai ir ta karo pramonė, jinai gavusi ir pinigų injekciją didelį ir užsakymų, jinai natūraliai augins savo raumenis. Ir šitas kompleksas ir vienoje ir kitoje fronto pusėje įsibėgėja. Ir jau dabar turi specialistai pasakyti, kuri pusė paims viršų, bet žinant bendrą situaciją, vakarų pusė bus čia greitesnė. Ir labai trumpai, gerbiamas Valdai, mūsų saugumas Vokietija, ar ne, tas pats mūsų saugumo garantas, ką tik kalbėjom apie tą senkantį arsenalą ginklų, kas naujo brigados kūrime Lietuvoje, 10 sekundžių. Geros žinios, aš sakyčiau, yra atvažiavusi pirmoji grupė, kuri vykdo viską pagal planą. Mes jaučiam, kad Vokietijos ketinimai yra rimti, labai palaikom. Ir manom, kad mūsų sumanimas tikrai realizuosis ir greičiau, negu buvo manoma iš anksto. Mes spėjame, mes viršėjame savo grafikus kūrimo, infrastruktūros kūrimo, kad priimtų vokiečių karius. Greitėja mūsų tempai? Taip, mes pasiekėm didelį progresą šitoj vietoj, ypatingai veikiant biurokratinės kliūtis. Ačiū, Valdas Rakutis skiria laiką mums ir mūsų laidai. Mes už tai labai dėkingi. Karo istorikas, Seimo nacionalinio saugumo gynybos komiteto narys. Dėkui žiūrėjusiems, ką praleidote, bet kada galite atsisukti arba lrytas.lt portale, lrytotv.lt portale bei portalų Facebook'ose visos laidos. Iki kitų susitikimų.